Tai šiandien teko tokios neįprastos pareigos iš aikštės žaidėjo, galima sakyti, vartų stoti iš karto ir taip anksti rungtynėse. Tai kas nutiko ir kaip pačiam galvoj sekėsi? Galima sakyti, jeigu būtų sekėsi, tai būtume laimėję, o tiesiog gal išsimušėm kažkiek iš savo vėžių ir tiesiog gal pritrūko, kaip treneris sakė, disciplinos pačiam varžybų pabaigoje, o aš, kaip man sekės, nežinau, tiesiog manau, kad teigiamai pažiūrėti. The player said that he thinks that he did great in the goal. And there was a little bit of physicality, and but the game was good. Kaip visos tos skillsai, galima taip pasakyti, žinai, aišku, žinai, kas tai yra, kaip žaidėjo į aikštę žaidėjo vartininkui atsidūrė, bet nes, pavyzdžiui, šiandien sakė varžovų treneris, kad buvo į komandos MVP, tai... Nežinau, gal tiesiog, kad žaidžiu lauko futbolą, daug matau, kaip ką vartininkai atlieka darbą ir kaip kiekvienas treneris prašo padėti komandai vadovauti už nugaros, tu matai visą aikštę, tiesiog aš stengiausi padėti komandai, kad mažiau bėgiotų ir kažkur, o darėm gal kažkokias tokias taktiškas klaidas ir žodžiu, pasinaudoja mūsų klaidom. The players said that they made a lot of tactical mistakes and the mistakes cost us the game. Kaip pačias rungtynės vertinsi? Įvartis paskutiniam sekundėm labai skaudus buvo, bet bendras vaizdas kaip rungtynių buvo? Visas procesas šitos lygos labai aukšto lygio. Mes pirmą kartą susidūrėme, galima sakyti, su tokio aukšto lygio ir visą infrastruktūrą, visas stafų, kaip galima pasakyti, ir tada... Tik tai įspūdžiai geri ir stengsimės kitas varžybas parodyti dar geresnį futbolą ir pagavę didesnės patirties šitoje lygoje, mes bandysime kilti aukščiau iš lentelės dugno, galim sakyti. Okay, ačiū to. Ačiū jums. So the player for the last question said that he thinks that this league is growing and it's a fantastic organization and but about the game, he said that yeah, they made a lot of mistakes and it cost them the game.